šiuolaikinė muzika yra ta pati muzika, kaip ir buvo seniau, tik tai dabar. Su kitokiu mąstymu, bet ta pati muzika. Man mano muzika yra tai, ką aš kuriu, tai, kas man yra gražu. Aš tiesiog darau tai, ką darau, ir kas iš to išeis, jau yra gal pasekmė, ne tai, kad kaip kažkoks sėkinys.